Sveiki, jūsų dėmesio į įdomiausių savaitės įvykių apžvalgą. Informacinė laida Mūsų savaitė. Taigi trumpai apie tai, kokius reportažus mes jums parengėme. Primename, iki Kalėdų liko vos 17 dienų. Metas pamastyti apie pagrindinę puošmeną – eglutę. Šios kadencijos parlamentarų amžiaus vidurkis 53 metai. Mūsų moksleiviams Šiaulių apskrities policijos pareigūnai pasakojo, kad jų misija – ginti, saugoti ir padėti. Ir vėl apie ekologinės nelaimės, kurios mūsų rajono biudžetui tampa nemenka našta. Užkalnių kaime pradėjo veikti vaikų dienos centras. Na ir pabaigai apie gyvenimą kitaip. Iki šventų kalėdų liko vos 17 dienų. Šį šeštadienį mūsų miesto centre Žemaičių aikštėje bus įžiebta pagrindinė eglutė. Regis metas pasirūpinti ir pagrindiniu kalėdiniu akcentu. Raseinių rajone gyvenantys ūkininkai jau daugiau nei 10 metų augina kalėdinės eglutės. Įvairias paprastas, prie kurių mes įpratę nuo vaikystės, prabangės sidabrines, naujovę kėnius, kurie pasak auginančių, vizualiai primena eglutę, tačiau neduria ir taip greit nenumeta spyglių. Be abejo, yra ir eglaičių vazonuose. Respublikinė žiniasklaida jau prieš savaitę kalbėjo, kad kalėdinės eglutės brangsančios. Aš manau, kad gyvenimo lygis nekyla, todėl ir eglučių branginti nėra tikslo. Jos bus taip kaip ir pernai, sidabrinės nuo 20 iki 40 litų, priklausomai nuo jų dydžio, o miško eglutės nuo 5 litų prasidės. Taip pat ir kėnių yra. O kalbant apie pasirinkimą, raseiniškiai mieliau renkasi ką? Eglutės vazonuose, kėnius, kirstas eglutės, perka, sakykime, ten dvimetrinės, trimetrinės. Tu kokie poreikiai? Poreikiai labai įvairūs. Šiaip standartinės turbūt eglutės eina į butus apie 1,50 m, 1,80 m. Rinktųsi jie ir gyventojai vazonuose, bet čia jau kaina automatiškai yra didesnė. Ir nėra didelės garantijos, kad jos pasodintos į lauką išgyvens. Tai, o dydis tai irgi priklauso, jeigu žmogus turi, nori ir sklypę pasistatyti. Ir pernai buvo sakymas ir 3 metrų eglį į namus atvežti. O kėnius ar per Raseiniškyje, jie kėniai neseniai atsiradė Lietuvoje? Kėniai neseniai atsiradė. Mes turim pilkųjų kėnių ir sibirinių. Šiaip žmonėm reikia paaiškinti, kas daiktas, kad kėniai nemeta spygliukų, jie sudžiūsta ir nubyra, tuo praktiškesnė yra, bet vis tik tai yra tradicinės eglutės. Ir ko gero miškinės eglutės išstūmė sidabrinės. Dar nėra gruodžio pusės, ar perka, ar yra jau poreikis, ar nori pirkti, jau nori puoštis, ar vis dar gai ta tradicija paskutiniam dienom? Vazonuose eglių domis ir jau perka, šiaip skambučių yra, bet aš manau prasidės nuo kažkur nuo 14 gruodžio didžioji prekyba. Ar tik tai Raseiniuose, ar jau bandot ir kitus vandenį? Bandom šiemet ir kaimininius rajonus aplankysim ir jau siuntai išvažiuosi Vilnių. Na ir truputėlį politikos. Šios kadencijos Lietuvos Respublikos Seimo rinkimuose buvo išrinkti 140 Seimo narių. 33 moteris, tai sudaro 24% seimūnų, ir 107 vyrai, tai net 76% visų parlamentarų. Kiekvienoje naujoje kadencijoje atsiranda vis daugiau moteriškos lyties politikių ir vis daugiau jaunesnio amžiaus Seimo narių. Pagal vyriausios rinkimų komisijos pateiktą statistiką, išrinktų kandidatų amžiaus vidurkis rinkimų dieną buvo apie 53 metus. Šio statistinio vidurkio netitinka jaunas mūsų krašto parlamentaras Darius Ulickas. Po Seimo narių priesaikos praėjus keletai savaičių, mūsų krašto politikas jau yra apsisprendęs, kokiuose komitetuose jis dirbs. Tai komitetas jau yra patvirtintas, aš jau dirbu ir praeitą savaitę buvo antras komiteto posėdis, dirbu aplinkos apsaugos komitete, komiteto pirmininkas yra gerbiamas Algimantas Salamakinas, komiteto pavaduotojas iš opozicijos yra konservatorius Paulius Saudargas, komitete taip pat dirba Raseiniškis Gintautas Mikolaitis. Ir jau rytoj, tai būtent į gruodžio 4 dieną bus pirmas komiteto teiktas statymo projektas dėl mėgėjiškos žuklės. Pataisimu. Misija ginti, saugoti, padėti. Taip vadinasi, nuo šių metų lapkričio mėnesio pradžios Šiaulių apskrityje įgyvendinamas prevencinis projektas. Šio projekto tikslas – formuoti nuomonę apie policiją kaip apie profesionalę, atvirą, geranorišką ir pasitikėjimą keliančią instituciją.
Šiandien su policijos pareigūno profesija bei atliekamų darbų supažindinti ne tik prezidento Jono Žemaičio gimnazistai, bet ir kitų mūsų rajono vidurinių mokyklų baigiamųjų klasių moksleiviai. Šiaulių apskrities vyriausiųjų policijos komisariato pareigūnai, ekspertai, kinologai, patruliai, tyrėjai supažindino moksleivius bei pedagogus su policijos pareigūno profesija, turimomis darbo priemonėmis, darbo specifika, sąlygomis tobulėti, pareigūnų laisvalaikiu. Moksleiviams demonstruotas mobiliojo būrio pareigūnų pasirengimas tarnybai bei kinologų su šunimis pasirodymas. Po paskaitos kiekvienas turėjo galimybę pabendrauti su specialistais, paliesti ir pabandyti policijos specialiasias priemonės. Na, mūsų pagrindinis šios misijos tikslas ginti, saugoti, padėti yra supažindinti mokinius, 10, 11, 12 klasių moksleivis ar apskritai jaunesnius moksleivis su policijos darbu, su policijos turima įranga ir kad moksleiviai, kurie mokosi mokykloje, savo ateitį susietų tiesiog su pačia policija, su policijos darbu. Sakykite, kaip bendrauja moksleiviai, ar nori klausinėti, ar nori įsitraukti į diskusijas ir panašiai? Na, kaip ir kiekvienam turbūt renginiai, pačioje renginio pradžioje būna mokiniams sunku gal adaptuotis prie mūsų, gal tiesiog gazdina uniformą ar kas, bet visą laiką renginio pabaigoje, kaip sakyti, prašome, užduodame klausimą, ar nori kas pabendrauti, tai pasilieka, nori bendrauja, matuojasi lemenės, turima įrangą, apžiūri spec priemonės, paklausia, kur jos naudojamos, dar ko nepasakoma per patį renginį, tiesiog po renginio dar būna paskas patikslinama. Sakykite, kokius miestus jau apkeliavote ir kur dar ruošitės vykti? Na, mes dabar važiavome per Šiaulių apskritį ir pats pirmasis vizitas buvo Radviliškio mieste. Po Radviliškio aplankėme ir Pakruojį, ir Joniškį, aplankėme ir Kuršėnų gimnaziją. O toliau mūsų tikslas tai yra aplankyti, kaip sakyti, supažindinti Šiaulių miesto mokinius, Šiaulių miesto gimnazijas, taip pat vat, būtent su šito projektu. Na ir apie ekologinės nelaimės. Šiemet Maironio apdainuota Raseinių žemė ne vieną kartą kentėjo nuo į aplinką įsiliejusių naftos teršalų. Jau regis vasaros pradžioje įvykus nelaimiai Viduklyje, kai prie geležinkelio stoties ilgapirščiams supjaušius stovėjusias cisternas įsiliejo naftos teršalai, rajono aplinkosaugininkai turėjo imtis atitinkamų priemonių, kad tokios istorijos nepasikartotų. Tačiau praėjus vos keliems mėnesiams istorija pasikartojo, tik šį kartą kitame rajono kampelyje, Ariogalos seniūnijoje, Kajėnų kaime, netoli Vaizdingo piliakalnio, šalia kelio į Milošaičius. Spalio viduryje išpilti naftos produktai ir vėl metalo vagiai supjaustė metalinę talpą ir į gruntą įsiliejo nežinomos kilmės naftos produktai. Teršalai išplito apie 3 arų plote. Pagal įmonės registrų centro duomenis užterštas valstybės žemės sklypas. Į aplinką išlietus naftos produktus turės išvalyti Raseinių rajono savivaldybė. Kajėnų kaime Ariogalos seniūnijoje įvykus nelaimė, kada įsiliejo naftos produktai į aplinką. Jūsų tvarkymui savivaldybė yra išrašyta sąskaita už 54 387 litus už pačių naftos produktų surinkimą. Taip pat dar kainuos ir gruntų išvežimas, išteštų gruntų išvežimas. Ten suma skaičiuojama kažkur, kad bus apie 40-50 tonų, tai kainuotų apie 29 tūkstančius grubiai. Visų gautus apie 84 tūkstančius. Savivaldybė kreipsis į aplinkos apsaugos ministeriją, kad dalį išlaidų padengtų jie. Planuojama, kad savivaldybė reiks prisidėti apie 30% kažkur. Tai. Kaip seksis darytis, dar čia ateities klausimas. O kieno žemė? Pagal registrų centrą tai yra savivaldybė? Valstybinė žemė. Ta žemė eina į Dubysų regioninio parko teritoriją. Tai, sakykime, tai dabar, kodėl savivaldybė turi mokėti už šitos darbus, kodėl, sakykime, vis dėlto tai yra aplinkosaugininkų darbas, stebėti, sakykime, tą situaciją galų gale tvarkyti ar ne, jie mus baudžia, kada mes mašinas pasistatom prie vandens telkinių, tačiau kai atsitinka tokios ekologinės nelaimės, kažkodėl griūna šitos išlaidos ant visų rajono mokėtojų pečių. Dėl šiuo bei dviejų atvejų, tai yra Viduklis seniūnijoje įvykus nelaimė ir Ariogalos seniūnijoje, kur minėtoje vietoje įvykus nelaimė, apie šiuos židinius dar 10 metais buvo
aplinkos apsaugos agentūra Raseinių skyriaus įspėta raštu savivaldybės, kad yra tokie židiniai, kad kyla pavojus, kad gali tai atsitikti, kas atsitiko, bet jie kažkaip nesureagavo. O pagal veikiančius įstatymus, tai kada įvyksta nelaimė tos savivaldybės teritorijoje, tai savivaldybė turi imtis priemonių ir sutvarkyti. O po to dėl apmokėjimo spręsti jau klausimas. O aplinkos apsaugos departamentas tada kokią funkciją atlieka? Nu, jie turi tai židiniais rūpytis, kai jau nebūtų, kai jie būtų likviduojami. Ir tas Raseinių agentūros aplinkos apsaugos reagavimas toksai keistokas man yra aplamai, kada įvyko rastas, sakykime taip, ne vietoj susandėliuoti žuvies riebalai, tai labai aktyviai agentūrai tą reikalą įsijungė, kontroliavo turbūt kiekvieną žingsnį, iš pradžių neleido išvesti tuos riebalus, paskelbdami, kad tai užteršta aplinka 10 000 kartų, po to neleidomų gruntų tvarkyti, ėmė tyrimus iš žemės, iš gruntų. Dabar mes jau turime oficialius atsakymus įmonė mūsų Raseinių vandenis, kad ten jokios taršos nėra, tiksliau neviršė jokių normų. Šiandien jau viskas yra sutvarkyta, o kada įsiliejo naftą, tai visi turbūt supranta, kad tai kenksmingos medžiagos, kad tai įgrumta kasdienas gėrisi vis giliau ir giliau. Tokios veiklos aktyvios mes tikrai nematėme. Ir šiandieną, mano žiniomis, nėra paimtos gruntų mėginiai, kokia tarša padaryta gruntui. Tai agentūros toks darbas, kai kuriais klausimais kelia labai abejonių. Ir atsakomybės jie, aš kaip suprantu, neneša jokios, ar ne? Nes, sakykime, jau viduklės pavyzdys parodė, kad gali būti tokių nelaimių. Jo, ja, buvo įspėta. Aišku, kažkokia atsakomybė neša už darbo prastą kokybę ir taip toliau. Aš galvoju, kad jo vadovybė tai įvertins ateityje. Jei ieškotumėte informacijos apie Užkalnių kaimą internetinėje erdvėje, tai laisvojo enciklopedijoje Wikipedijoje rastumėte tokią informaciją. Užkalniai tai kaimas Raseinių rajone, 4 km į šiaurės vakarus nuo Nemakščių prie Žemaičio plento. Kaimo rytuose išteka upelis Upyna. Už 3 km į vakarus Kryžkalnis, seniūnaitijos centras. Yra Nemakščių mokyklos skyrius biblioteka, o mes pataisytume. Šiandien čia likęs tik medicinos punktas ir biblioteka. Prieš keletą mėnesių socialinių paslaugų direktoriui kilo mintis, kad vaikus gyvenančius taip atuokiai nuo rajono centro ženkliai patogiau nevežioti į Raseiniuose įkurtą vaikų dienos centrą, o čia Užkalniuose įkurti centrą, kuriame šio krašto socialinės rizikos šeimose augantys vaikai galėtų praleisti laiką po pamokų. Kadangi mes planavome iš pradžių parsivežti vaikučius iš viso rajono, bet pasiskaičiuota buvo mums, kad tų norinčių yra labai daug, ne tik Užkalniai, bet yra ir Vosyliškis lygtai pageidavimas ir kitos vietovės, tačiau dabar priėm tokiu keliu, kad mes gal geriau mums bus pigiau atvažiuoti į vietą, susitikti su vaikais, negu juos atsivežti visus į pasavęs į centrą. Ar numatote dar ir tolimesnį plėtrą? Manytumėm, kad taip, kadangi kai kurios seniūnijos iš tikrųjų pageidauja, vat pagojų, kaip būtent Vosyliškis, turi bendruomenės namus, jie irgi galvoja, kad mūsų darbuotojas gal čia atvažiuoja dabar pas mus į Užkalnius čia du, tai ten gal vienas atvažiuotų pradžiai, matytumėm, kiek tų vaikučių susirinks ir kokie tie norai, kokie pageidavimai. Beveik 20 Užkalniuose gyvenančių vaikučių jau keletą savaičių grįžė iš mokyklos skubai jaukų socialinių darbuotojų prižiūrimą centrą. Draugė papasakojo, sako, kad čia yra dienos toksai centras. Nežinau. Smagu? Sakau, reikėtų pasižiūrėti, kas čia gero yra. Smagu? Jo, labai. O ką dabar su tom balerinom čia darysi? Kabinsim ant lampų čia visur, kabinsimės jas. Tai gali pasakyti, kad čia viskas liuks? Jo. Man labai čia patinka. Juozai, smagu čia. Kelintą kartą? Ketvirtą. Ir kas čia patraukė tave ateiti? Žaidimai. Ką dar čia darai? Karpau, apvedžiuoju. Viską. Sportuoji? Patinka? Taip. Draugus atsivedi? Pasak socialinių darbuotojų, jas pačias maloniai stebina vaikų entuziazmas. Įdomu tai, kad laisvalaikį kartu su vaikais praleisti, mielai čia ateina ir mamytės. Vaikučiai labai geranoriškai lankosi mūsų centre, iš tikrųjų nuo pat atidarimo dienų labai pamilo mūsų centrą, labai laukia mūsų ir mes esam taip pat
maloniai nustebintos, kad iš tikrųjų vaikų susidomėjimas yra labai didelis, o be to ne tik vaikučiai, bet ir tėveliai gana noriai, tai yra mamytės, dalyvauja mūsų užsiėmimuose. Ateina jie nuo ryto 10 valandos ir mūsų užsiėmimai tęsiasi iki 4:30 vakaro su nedidelė pietų pertraukėlė 45 minučių nuo 12 iki 15:01. Na ir ką mes pagrinde, kada grįžta vaikučiai iš mokyklos, darome namų darbus, ruošiame pamokas, paskui užsiimame laisvalaikio pagal kiekvieno vaiko interesus, pagal poreikius, kažkokia tai vaikų įdomi veikla, tai ir piešiam, ir lipdom, ir karpom, ir įvairius aktyvius žaidimus žaidžiam. Ir vat turim sporto salę, ir sporto salėj ten su treniruokliais, ir biliardas. Na, žodžiu, prisigalvojam visko, ko tik tai mūsų širdelės nori, ką mes pasiūlyti galim, na, tą mes bendrom jėgom ir veikiam visi kartu. Na ir klausiame, kaip padėti žmogui gyventi geriau, jeigu jis to nenori. Sakytume, toks neįlinis reportažas apie tai, iki ko priveda alkoholio vartojimas. Į mūsų redakciją užėjęs Rasiniškis paprašė atkreipti dėmesį į garaže gyvenantį vyrą. Taip, taip, išgirdote teisingai, gyvenantį. Pasirodo, kad garaže ne tik galima automobilį laikyti, bet ir visai patogiai jame gyventi. Už pienės esančiuose garažuose viename jų jau daugiau nei metus gyveno pagyvenęs vyras. Ir dar kartas nuo karto priima tokio pat likimo brolius. Mums nuvykus į kabutėse gyvenamą vietą, vaizdelis išties pribloškė. Vyras, aišku, nesutiko kalbėti prieš kamerą, motivuodamas tuo, kad nenori žemintis ir prašyti kokios tai pagalbos. Jam esą ir taip labai patogu. Tačiau mums visgi buvo smalsu pabendrauti su garažo gyventoju, kuris nebuvo nusteikęs agresyviai. Netgi pakvietė užeiti ir parodė, kaip jis komfortiškai kabutėse gyvena. Užėjus biurus kvapas ir rietenosi, juk ir gamtiniai ir visokie kitokie reikalai yra atliekami toje pačioje patalpoje. Tai ko norėti? Vyras nori pradėjo pasakoti apie nenusisekusį savo gyvenimą, kaip žmona jį paliko, jam nebuvo kur eiti. Nes visas turtas buvo žmonos, tik garažas jo paties, todėl čia ir gyvena. Suaugusios dukros gyvena Vilniuje ir Kaune, nenori jiems ant pečių užsilipti. Dirbti vyras negali, nors man pasirodė, kad net nenori, dėl esą blogos sveikatos, nors žiūrint iš šalies vyras atrodo sveikas. Tik slindantis alkoholio kvapas išdavė, kad galbūt galvas skauda, tai ir visos ligos. Paklausus tai iš ko gyvena, ką valgo, vyriškis atsakė, gauna gan solidžią pensiją – 750 litų. Bet būtų nuomotis per brangu, o paraginus, kad gali eiti dirbti ar pas ūkininką kokį, kuris suteiktų gyvenamą plotą ar maistą, vyriškis tik numoja rankomis ir dar kad priminė, jog blogai jaučiasi ir negali dirbti. Moralas šios istorijos būtų paprastas. Tik vienas pasirenkamas gyvenimo būdą. Tik va šis pasirinkimas dar ir kitiems garažo kaimynams nesaugus darosi mažakas. Tiek šį kartą savaitės aktualijų. Su sekančia laida, informacinė laida mūsų savaitė, susitiksime lygiai po savaitės, kitą penktadienį įprastu laiku 18 valandą.